Top Sport. Generalinis Žalgirio remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. OptiBet A lyga. Jūsų dėmesio ir čia centrinės 21-ojo turo rungtynės tiesiogiai iš sostinės, iš LFF stadiono. Numeriu paženklinta apranga Ogeni Onazija. Jis dabar su kamuliu smūgis į vartus. Ketvirtasis Francis Čereme. Būtent pastarasis ir Hugo Videmonas. Pastaruoju metu labai karšti. Čia Videmono smūgis. Pirmasis Riterių kampinis šiose rungtynėse. Apskritai pirmasis šiame mače. Ojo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 j
Spotadičiaus pavyko surasti komandos draugą Kišas. Apeina Badmusas, smūgis į vartus ir dar. Pasirodys ar nepasirodys, o čia Žalgirio ataka ir... Čia nuošalė turėtų būti. Ne, nefiksuojama. Rokas Filipavičius su kamuoliu ir tai yra šansas. Oi! Verbickas. Geras perdavimas Videmonui. Oi, trečią kartą į Videmono perdavimas Kišu ir čia smūgis virš vartų. Lesama. Užsitaisė, surado progas smūgį. Galbūt netgi prarastų taškų sąskaita čia. O čia geras perdavimas į priekį. Silvestras stumė Dominiką Barauską. Panašuočiu atgal. Jaunesniam komandos draugui pasiunčia kamuolį Mikoliūnas. Kišas užsitaiso smūgį su kamuoliu čia. Įmeta jį dabar Karamarko. Kišas nepavyksta nukreipti. Videmonas prasprūdo tarp dviejų varžovų. Ir čia Armantas Vitkauskas. Nei vienam iš jų, nei jokio priekaišto. Kišas. Čia buvo proga Videmonas. Videmonas į kersinį dar kartą. Tiesiog milimetrų tikslumą pritruko. Ojojoj. O čia įdomus. Tai yra viskas. Tai yra viskas. 0-0. Nerijų staigmena, tai ar sensacija? Staigmena. Sensacija šitame čempionate nieko jau seniai nebevadinu. Nes pakankamai konkurencingos pirmenybės.